Viršininkė, gausi dar plačiau apie šiandienos vykdomą reidą ir jo pasiekmes. Taip, kadangi iš Šiaulios skirties vyriausio policijos komisariato gavome užduotį vykdyti prevencinę priemonę nuo gruodžio 16 iki sausio 3 ateinančių metų dėl pirotechnikos priemonių laikymo, naudojimo ir prekybos. Todėl šiandien buvo vykdyta speciali akcija prieš šventines dienas patikrinti, kaip įsigyja leidimus laikosi kontrolės veiksmų dėl pardavinėjimo pirotechnikos priemonių nepilnamečiams vaikams arba įsitikinti, ar tie leidimai yra išduoti. Tai šios dienos įvykis rodo, kad vis dėlto nepilnamečiams vaikams sėkmingai yra pardavinėjimo tos vadinamos pirotechninės priemonės ir yra liūdna, kad mūsų žmonės, mūsų rajono gyventojai patys suprasdami, kad vis dėlto pirotechnikos priemonės tai yra kenksmingos vaikams, kuriomis galima susižaloti save ir kitus, vis dėlto drąsiai pardavinėja ir atitinkamai tokie dalykai fiksuojami yra kaip ir šiandieninis variantas ir bus taikoma administracinė atsakomybė už pirotechnikos priemonių pardavinėjimą. Sakykite, įvykis užfiksuotas kurioje parduotuvėje? Įvykis užfiksuotas, jeigu neklystų, jaunimo gatvėje ir iki parduotuvėje. Dėl šito įvykio bus pradėta administracinė teisena. Mano žiniomis šioje parduotuvėje nebuvo išduotas leidimas prekiauti pirotechnikos priemonėmis. Todėl šitos rastos parduotuvėje pirotechninės priemonės buvo paimtos saugoti į policijos komisariato patalpas dėl likusių aplinkybių išsiaiškinimo. Kokia administracinė atsakomybė gresia? Iš tikrųjų atsakomybė gresia pagal Lietuvos Respublikos administracinio teisės pažeidimų kodekso 167 straipsnio sužalojimo 2 nuo 300 litų iki 800 litų su šių priemonių konfiskavimu. Žinoma, asmenys, kurie ketina užsiminėti prekybą pirotechnikos priemonės, turi atitinkamai gauti leidimus iš policijos. Ir mes šviečiame visuomenį iš tikrųjų ir patys prekybininkai puikiai žino, kad turi būti išduoti specialūs leidimai. Pirotechnikos priemonės yra skirstomos į tam tikras kategorijas. Kategorijos yra tam nubrėžtos, kad būtų aišku, kokio pavojingumo jos yra pardavinėjamos. Kaip ir šiuo atveju turėsim įsitikinti, kokios taip pirotechnikos priemonės yra, kokie kategorijai priklauso. Nes paprastai kategorijos yra numatytos 4, 1, 2, 3, 4. Pirmai kategorijai nereikia turėti specialaus leidimo, antrai kategorijai reikia turėti specialų leidimą dėl prekybos, o trečiai ir ketvirtai reikia jau turėti netgi specialų leidimą, licenciją, leidžiantį verstis prekybą šiomis padidinto pavojaus priemonėmis. Kitas dar svarbus dalykas, kad mes pirotechnikos priemonės turim naudoti, negalime naudoti jų iki švenčių. Nes švenčių metu yra suteikta galimybė žmonėms švęsti, jas naudoti. Aišku, atitinkamai apsisaugant, kad jos nenuvirstų, kad jos nesužeistų žmonių. Ir atitinkamai, kad saugiai žmonės tą darytų, o ne mūsų nepilnamečiai vaikai. Tokiu būdu, kad mes apsisaugotume, nes pasiekmes to nelabai malonės iš tikrųjų.